Marijampolėje greta autostrados į Kauną atsirado nauja vieta skirta driftui. Saugi, legali ir su gera danga būsimų drifto čempionų treniruotėms. Lietuvoje gerai žinomas drifto sportininkas Vygantas Rimkus sako, kad tokia idėja kilo iš noro, kad Lietuvos žmonės galėtų tobulėti drifto srityje. Kadangi esu pats sportininkas, profesionaliai sportuoju driftą jau 3 metai taip profesionaliai, kad važiuoti, tai visai trūko mums kažkokios vietos, kur galėtume treniruotis, auginti naujus sportininkus. Aš pats susijęs su mokymais, tai man reikėjo vietos kažkokios mokyti ir pradėjome iškoti tokios lokacijos. Tai suradom lokaciją, mano partneris yra daugkartinis, ten daug metų organizavo Lietuvos čempionatą, Europos čempionatą, tai su to organizavimo visą pusę jisai daugiau buvo susijęs, aš su sporto pusė, tai kažkaip sujungiam jėgas ir turim dabar Miami Driftland. Čia yra pagrindinės orientavimas į mokymus, kadangi draugų mano kolegų yra kitų sportininkų, kur čempionai Lietuvos, ten Baltijos šalių, Europos ir panašiai, tai jie atvažiuoja čia mokinti, padėti naujiems sportininkams aukti. Ką mes turėjom mokintis tenai 3-5 metus, tai čia žmonės išmoksta per mėnesį turbūt tai padaro. Nes mes dalinomės visą informaciją, mes juos mokinam, kaip pasidaryti gerą bolidą, kaip su juo važiuoti, kaip elgtis. Žodžiu, jiems mažiau lieka vietos eksperimentam, daugiau tik tai mokytis ir tobulėti. Tikimės, kad turėsim dar daugiau kažkokių gal žvaigždžių Europoje. Miami Driftland aikštelė skirta tiek profesionalams, tiek pradedantiesiems. Todėl ši vieta atlieka ir socialinę misiją, kad žmonės keliuose vairuotų saugiai, o ekstremalų vairavimo mėgintų tik specialioje vietoje prižiūrimi profesionalų. Mes netgi čia turim tokių žmonių, kur atvažiuoja ir jie, mes jiems tenai mokom, kažką pasakojam, sako, aš norėčiau tiesiog paraižyti, kaip sakant. Tai tada sakom, ne čia atvažiavai, nes mes čia neražom, mes mokinomės, mes norim, kad būtų tas skilas kažkoks, kad mokėtum susitvarkyti bet kokią situaciją, kas, manau, padeda ir kasdieniam vairavime. Vygantas pasakoja, kad susidomėjimo drifto aikštelė netrūksta, o ateityje planuoja vietą ištobulinti, kad ji būtų patogesnė tiek vairuotojams, tiek susirinkusiems žiūrovams. Susidomėjimo nemažai, iš tikrųjų pats esam nustebę, dirbom kol kas tik mėnesį laiko. Buvom įsibrėžę šiemet metus įsivažiuoti, tai įsivažiavom gal per kokią porą savaičių. Antranda mus ne tik visi lietuviai, bet turim jau atvykusių dalyvių ir iš Lenkijos, kuri visai netoli čia yra. Tai šitame gale Lenkijos valstybės nėra kažkokių tokių irgi sąlygų treniruotis, tai sportininkai pradeda važiuoti irgi čia. Taip pat visokie klaipėdiečiai atvažiuoja, vilniečiai pas mus visi atranda po biškiuką, viskas sekas neblogai, palaikymas yra neblogas, sąlygos yra geros, aš manau, tai drįšiau teikti, kad čia šiuo metu yra geriausios sąlygos Lietuvoje sportuoti. Stengsimės padaryti ko patogiau, kad čia būtų būti, tai tiek dalyviui, tiek žiūrovui, o vizija tai yra ateities planai tiksliau kažkokia būtų, kad kitais metais čia turėtų vykti Lietuvos čempionato keletas etapų. Tai ne tik drifto vyks etapų, dabar turim, bandom pradėti naują partnerystę su Salmu, sakys atstovais, tai bus ne tik driftas, bus ir Salmas čia ir daugiau kažkokios autosporto veiklos.